Taigi, aloha, su jumis sveikinusi šeimės ir mes sugrįžtame į trečiąjį Skywars epizodą ir iš karto mes pradedame nežinau, kaip nusivedę šiandieną aš esu iš tikro. Šiaip jau, gal aš jau kokius, ką žinau, prieš šitą visą filmavimą kokius 10 kartų sulošiau, kokius 7 kartus laimėjau, tai jo labai nusivedęs, tai aišku, šitas mapas, kur daug sniego prisikasiu ir net nežinau, gal ar verta, ar neverta keliauti į vidurį. Na, paskui pamatysime savo varžovus. Tai, DMD kepas, tai žiauriai gerai. Turim 3 Golden Apple. Wow. Tiesiog fantastika, pasakyčiau. Na, aišku, dar petukus pasidarome. Ir pala, dabar mums reikia tik tais kelnių iki full setų. Na, bet jas tikiuosi gausime vėliau. O kol kas čia šito sniego prisikasime, kol šupeliais galu, aš manau. Visą šitą šuperį kažkaip užsibugino vienas blokas kokius. Ar čia man užsibugino, ar čia servė biškin. Na, bet gerai. Oba, besmegenė. Va tau. Gerai. Jau ten vidury matau čiuvelį kažkokį. Man atrodo, jau čia aš susidėsiu savo daiktus geriau. Negu kad blaškysiuosi kažkur, bet manau kažkaip pavyks kažką įrodyti. Nors aš pastoviu bandau kažką įrodyti ir ne visą laiką tai išeina, nes jo. Tarkim, būna kokių šūdinų mečių, kurių net nenoriu kelti. Šiaip jūs iš pačio mano viso žaidimo, kiek jūs matote, na, tiksliau, video, ne? Aš per kiekvieną video 3 mečius sulošiu, tai šiaip jūs matote tik tai, ką žinau, 10% žaidimo kažkur. Mano pačio viso, net nežinau, gal dar net mažiau kokius 5%. Nes šiaip aš Skyversus daug žaidžiu, paskutiniu metu ypač. Nežinot, norit tokius pasitempti, norit tokius video, tokius įspūdingesnius padaryti arba kuo daugiau kilų, tai jo. Nepataikėm. Na, jau aš tikėjausi, tokius bus kaip ir taškas mūsų naudai, bet ne. Na, ta čiuvelį, man atrodo, numetė. Bet dabar su tų vidury, kuris yra, tai kas ten buvo, jis, aš mečiau gniūžtę, jisai atsijungė. Nelabai supratau. Na, žodžiu, nežinau, kaip bus su tuo čiuveliu, kuris yra vidurinės. Ten daitai. Labai sunku, bet gal keliauti reikia į šitą salą, sakyčiau. Tikiuosi manęs, kad nenumes. Na gerai, čia niekas į mane per daug dėmesio ir nekreipia dabar. Ir likom trysia, tai aš tas DMD, skaitykim, OP tokis jau. Ir dar kažkokį čiuvelis. Kaip čia visku pasibaigs. Dabar gerai, tada nusitiesime šitokį kelią, tiltą, na, nežinau kaip tiksliau pavadinti, gal tiltų kažkokį. Palačiai, turėjo kažką, ne, viską pasimė ir viską prarado. Gerai. Matau aš jūsų abudu šiaip dabar. Ir blemba. Jis ateina pas mane. Neteik! Nu. Jo, ir vėl nepataikau. Lanką turi! Čia, dedam blogą, dedam blogą. Dedam, kad nepašautų. Gerai. Vai, čia su kastuvu reikėjo, nu žodžiu. Čia dar pasidarom, kad į kitą šoną tiksliau nenumuštų. Dabar man ant rankos nutupė musė, kurio aš nežinau. Blemba. Varyk musė iš čia. Davai. Blemba kaip erzinė. Pabėgo. Nu, ko tikėtis daugiau. Gerai, Golden Apple suvalgau. Jamba, gal varyt man pas jį. Viskas, aš varau pas tą deimantinį. Kaip bus, tai bus. Nežinau, jei video nepavyks, tai nepavyks. Jei video pavyks, tai žiauriai, žiauriai gerai. Nemato! Nemato! Eik tu sau! Nėra! Nėra! Dar vienas. Opa! Pirma pergalė! Valio! Gerai, tada susitiksime. Na štai ir antras mečas, neaišku, kaip čia viskas mums pasiseks ir jo. Šiaip labai gaila, kad lietus lyja, nes, na, man tiesiog nepatinka, kaip lietus čia lyja ir jo. Na bet, manau, laimėsim. Bent jau pasistengsiu laimėti, tai jo. Kiek čia mūsų yra? 6 žaidėjai ir 7-tas prisijungė. Gerai, tada. Jo, 7-iesi praėjom žaidimą. Tikiuosi padarysiu kokius. Na, bent 2 kilus. Na taip, 2 kilai tai jau yra šiaip padoriai. Ir tikiuosi nesutiksiu jokios komandos, nes su komandom tai ne ką tiesiog. Tai va.
Gerai, aišku, prisikaposime dabar mes šitos medienos, kad galėtum daryti iki pačio vidurio. Aš manau, pasidarysiu stone brickus arba tas puslentės tokias. Nes man visos medienos tai neužteks, o dar reikia ir svardą pasidaryti ir jo, apsaugos dar reikia ten. Na, žodžiu. Gerai, tada pasidarysim crafting table, kurio mums žiauri, žiauri reikia. Tai jo, čia pasidėdami mes jį taip gražiai pasidarysime galbūt stone svardą. Kas čia buvo, pagaliuką nepadėjau, vargė. Gerai, štai ir mūsų stone svardas ir gal kepurėkė kokią. Na, tokia odinė kepurėkė, akcijinė tokia, bet vis vien. Ai, dar gerai, šitų pasidarome, nes jo ir dar šitų, nes čia, net nesivaizdu, kiek pačių blokų prisireikė iki pačio dėjimo, gal kažkur apie 30, manau. Na, žodžiu, kaip ir niekas manęs nemato, tai... Tikiuosi, kad ir niekas manęs nenumės, nes jo, tikrai aš mirti net nesiruošiu. Gerai. Šiaip aš gan neblogai pasiruošęs kol kas kovai su, na, belin kokiu čiuveliu. Galėjau gal eit pas čiuvelį į salą, bet, ai, gal geriau į vidurį nueisiu, tai žinau, daiktų prisirinks, kokių golden apple ar dar kažko rasiu gero, naudingo savo. Ir mes jau likom keturiese. Septyniese pradėjome ir taip greitai mirė visi. Na, nesivaizduoju ir greitai jaučiu kokias 3 gal minutės filmuoju šitą mečą. Bet jo. Šiaip kaip žaidyti per daug nereikia skubėti, nes jei per daug skubėsi, tai taip ir viskas baigsis. Gerai, tada mes čia viską įsirūtinsime, o batiukai, kurių mums reikėjo, labai reikėjo. Gerai, čia sprog. Labą dieną. Nori mirti? Jisai nukrito? Ne, jo nieko matau, bet jisai... nenukrito. Na, davai, numesiu. Jiem gniuštė, gaudį gniuštė. O, nukrito. Va, dabar nukrito. Gerai, taigi jau vieno žmogelio nėra. Likome 3. Tai aš ir dar 2 čiuveliai. Kas čia dabar išmeti kažkokį lentelį? Gerai. Tada, nu, duokit man šitą čestą, nieko nėra, apsidairiau, dar aišku, kaip pasidariau, pasižiūrėti, ar tikrai nieko nėra, nes kartais būna tokia staigmena, kaip ir tu darai čestą, tavo už nugaros, ir sukapoja, tai jo. Va, ateina vienas švelis. Ten jie dviese, ten toliau, pala, ten jie timas, labai blogai. Na, šiaip aš kartais ir laimiu prieš timą, bet, na, žino, timas yra timas, kur du žaidėjai, kur vienas žaidėjas, tai... Labai sunku bus, jei ir laimėsiu. Ateina dabar. Gerai, gal vieną pavyks numest, iš tiesų. Eik tu savo, vienos gniužtės dar reikėjo ir būčiau numetęs. Dabar tau jie ateis. Nu, davai. Ateikit. Ką ten tas padėjo TNT ir pabėgo? O vienas liko. Gerai, ateik, davai. Labą dieną. Labą dieną. Kur bėgam. Gal pavyks, aš kaip čia nežinau, iš mane būt vandenį kokius. Tas tai pabėgo į salą labai gerai. Gali būt, kad aš jų sabu paimsiu. Jis net. Kas ten vyksta? Lemba. Jeigu šitą paimsiu, man atrodo, šitas ir stipresnis bus už tą, nes tas kaip bailys pabėgo. Tai... Jo. Neteina jisai. Bandom šitaip. Opa. Pataškiau. Labai gerai. Bet aišku, kad tai visi iškrito, tai mes kaip ir nieko negavom. Bet dar tas gerai, kad jau likom tik tais dviesi, aš ir tas švelis kažkokis gerai. Nagi, ateik čia. Viskas. Likai vienas be savo komandos draugo. Gerai, tada bėgu. Jie tik prisikėlio. Visi čia jisai nesprūdins. Na, labą dieną. Iššoko pats. Gerai, tada antras mečas laimėtas, tai susitiksime 3 raunde. Aš spėjau. Jei, iš tikrųjų, aš galvoju, gal aš pamačiau. Gali ir tu. Nes aš šiaip viską pradėsiu iš naujo. Ta prasme, aš visą kanalą YouTube'ose naujo sukūriu. Viską? Nes žininkas buvo. Labai nesamoningų video. Ir mano pats pirmasis video sulaukė 100 kažkaip peržiūrų.
Ir aš tai ne Pirmas tavo. video tavo tiek sulaukęs Ei, peržiūrų, nu. aš gal apie šiam Ei, peržiūrų per nu, pirmą man video. perikė susibugino. Kad tu Ha bugink. O, atsibugino, ačiū Dievui. Jei. Jau galvojau Aš šiandien ir viskas. pelną gavau. Aš Aš turiu šiandien ir du pelną DMD gavau. kepus. Du DMD O, kepai. jei. Ir 4 aš golden apple. turiu... Aš dabar einu, aš tą paimsiu, gal dar šru... Aš pala pažiūrėsiu, kiek aš, jeigu aš filmuočiau. Ai, ne, gal nekilmuosiu, žinai. Aš tik kaip dabar filmuoju. Aš dabar pagalvoju, kaip man reikės kitą žmogelį 20. užmušti. Sakau, man kitą žmogelį užmušti. Ten jis jau viską išsivogė. Aš jau vieną numečiu čiuvelį. Da. Miriau. Jau! Viskas, pasibaigė. Aš žinai su kokiu... Na. Apie keksu. O, Prieš du metus vardą. rimta. Rimta. Ne. Aš tai vieną kaip tik čiuvelį numečiau. Tai tu manas mane ten numetei? Ne. Ėjo kažkokius pas mane į salą čiuvelis. Aš jo nedaleidu numečiau iš sniegų gniūžčių. A, vienas žmogelis. Aš vienas žmogelis noriu, kad sukurčiau forumą, bet... Bet tu tą Bet jis man nepadarysi. net neduod, niekas net neduod jokių ten visokių ten pavadinimą, nieko. Ir paim aš galėčiau forumą sukurti, bet tai mes nenorim. Tu. Galėčiau įmę webą sukurti, galėtų ten kelti, sakys, klipukų, žinai. Mane. Bet tai jei mes vis nu... nenorim. Bet Bet jei jei vis... mes Jo, nenorim. bet jei vis nenori. Nes ten net nėra ką veikti. Tokius kaip ekspertas. Oi, tu! Čitas! Pralaimėjai. Nukilinau! Čitą What? nukilinau! Čit, aš šiandien viskas, aš šiandien manęs niekur Eimis daugiau yra ne... čitas. Aš šitų žudik pamatytai. Jis kažkokis atsiteleportavo, pradėjo mane daužyt gal du kartus ir kirto ir viskas, o aš jį sutvarkiau. Kaip vaiką. Žinai, ką aš žinai, ką aš galvoju. Nu. Aš galvoju daryti, žinai ką. O čia vištų pas mane mėtų. Aš galvoju daryti su kažkuo lenktynas. Parku? Ar jie gali baigti su šūdinus kiaušus? Dabar galvoju su kuo reikia daryti. Ha. Yra, aš pavyzdžiui, žinau tokį visai neprastą YouTuberį einu. Na, bet tai tikriausiai apie jį nieko nesigirdėjęs, tai... Ne, nesužinai. Ne, visiškai nesigirdėjęs. Per daug gal ir savai padarysim. Gal. Nu, nežinau šiaip bet, jisai... Bet... Paskutiniu Jisai apie metu... užsiemas. Jo, ne, nu, žinai, jisai sakė man... Nu, kaip aš jau esu ir pažįstamas, tai sakė... Ralin bus kažkokia. Ant teisėjo ar kažkur. Ar kažkas panašaus. Gerai, tu norėjau pasakyti negražų žodį, bet susilaikau šitą šūdą gabalą. Oh my god, merga. Wow, geras Nikas. Vienas žmogėlė Nikas. Hello! Wow! Pargalvės aš užsitėjo. Užlapiau vieną, užlapiau antrą! Double killas! Double killas! Įsivaizduoju. Aš čia varau. Dar liko vienas šiuvelis. Numesiu ir jį. Numečiau! Numečiau! Trys killai dar iš eilės. Oba. I can't believe it. Laimėjau. Kiek killų padariau, nežinau, kokias keturis. Ne, penkis, man atrodo, kilus padariau. Ai, va šitas geras mečias. Viskas. Viskas. Viskas keliauja į YouTube, norks komentuoju, bėlė kokį šią.